Sveiki, vyrai. Tiek nesimatėm. Man labai įdomu, kur tu vakar buvai. Vakar kur? Kai visada dirbau, aš visada dirbu, visada dirbu. Ką tu čia trini lazankę, ką? Prašau, šiandienos laikraštis. Kriminaliniai kronikoje nei vieno apiplėšimo, nei vienos vagystės, nei vieno nužudimo. O tu vis dirbi, jo? Na gerai, gerai. Apie TV6 akciją girdėjai? Kas per akciją? Pasitikrink prostatą. Ne, negirdėjau. Nu va, vakar pasitikrinau. Ir kaip? Patiko. Rytoj vėl eisiu. Mama, mama, kas man žūtė, nu kas man rasaulotė, nu kas šandrium susipyko viską. Nu kas sūkio, nu susipykai. Aš žiauriai su juo susipykau. Nu ką reiškia žiauriai, nu čia normalu, žmonės tankiai pykstasi. Čia visiškai normalu, toks gyvenimas, nu, nu. Mama, aš suprantu, kad tai yra normalu, bet ką su lavonu dabar daryt? Nu, kaip visada užkasi? Kaip visada? Kaip visada? Lietuvos? Taip. Koks tavo vardas? Kačiuk. Koks? Kačiuk. Kačiuk? Koks keistas. Šaukiai? Šitas žmogus kažko nori. Ko tu nori? Norėjau paklausti tavo vardą. Nu, Gytis aš ir ką? Koks gražus. O aš Vytis? Nu, irgi fainas. Gal nori eit paplaukyti į baseiną? Noriu. Einam? Einam. Kas pametė 100 litų? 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 Čia dėl tų pinigėlių. Jūs pametėt 100 litų? Nu, tarkim aš. Nu tai ko jūs norit, ko jūs neieškot? Aikirdi ieškot! Aikirdi ieškot! Jis pametė 100 litų! Jis pametė 100 litų!